Ten surytą švelnus vėjelis. Šnabždės man tavo vardą, paslapčia. Žinok, tai mano mintis ilgesingos. Ir mes atskrėsiu pas tave. Tu ne miražas ir ne vizija. Tu mūsų skaitmeninė televizija. Baltikum skaitmeninė. Pramogos visai šeimai. Laida Reidas pristato DAK aušinimo skystis. Nauja ilgalaikė OAT technologija. DAK myli automobilį. Sveiki, ne už kalnų ta diena, kai ateis žiema ir tik nesakykite, kad tai jums yra netikėta žinia. Labas, čia Reidas. Jums nepasigirdo, Taikos prospekte vieno prekybos centro automobilių stovėjimo aikštelė taip stipriai susikūlė du Opel markės automobiliai, kad vargiai ar jie greitai bus suremontuoti ir vėl išrėdės į gatves. Ypač jeigu kalbama apie Opel Astra. Automobilio Opel Zafira vairuotojas, bandydamas išvažiuoti iš automobilių stovėjimo aikštelės į Taikos prospektą, žvalgėsi į visas pusės, tačiau kaip iš dešinės pusės atskrėjo Opel Astra, jis nepastebėjo. Ta prasme, važiuot link Taikos prospekto? Taip. O pilietis? Pilietis tiesiai važiavo. Tiesiai? Mhm. O man vieną nekuklų klausimą atsakykit, kokius greičiu galėjo parvažiuoti? Nu, ne 20, kaip aikštelėje priklauso. Kas pamačiau? Kas? Jis sakė, kad jis labai lietai važiavo. Ai, lietai važiavo? Taip sumuštos mašinos ir lietai važiavo. Nu, palauks. Zafiros vairuotojas neneigia, kad yra kaltas, dėl avarijos mašinoms susidūrus, jo Zafiro užvažiavo ant saugumo salelės. Astros saloniai šaudė saugos pagalvės, ištekėjo tepalai ir kiti skyšiai. Šio automobilio ekipažas vairuotojo mama ir 10-metė dukra per avariją nenukentėjo. Nenukentėjo ir avariją sukėlęs Opel Zafira vairuotojas. Įvykio vietą sutvarkė ugniagesiai gelbėtojai. Prireikė ir evakuatoriaus pagalbos. Žmonės ėję pro šalį trukčiojo pečiais, negalėdami atsistebėti, kaip taip reikia subaladoti mašinas automobilių stovėjimo aikštelėje. Incidento dalyviai išsiskyrė užpildę eismo įvykių deklaracijas. Vieną naktį Naujakimio gatvėje taksi vairuotojas sukūlė 4 automobilius – savo ir 3 stovinčius – Volkswagen Bora, Audi ir Renault. Va, ši čia irgi kliuvo. O, ta čia prie galo jį. Čia, parfoksų linko. Taksi vairuotojai labai pasisekė, nes sudaužyto automobilių savininkai turbūt nemiegojo, laukė, kol kas atsitiks su jo automobilis, nes kaip mat atsidūrė įvykio vietoje ir buvo užpildytos 3 eismo įvykių deklaracijos. Įvykio vietą pats taksi vairuotojas iškvietė ugniagesius gelbėtojus, kuriems taksistas paaiškino, kad po remonto jo automobilis staiga pradėjo daužyti kitus automobilius. Jis buvo blaivus, bet nemiegojęs, nes viskas įvyko apie 4 valandą ryto. Vieną gražų spalio penktadienį Klaipėdos policija gavo pranešimą, kad Šernų miške sudužo dideliu greičiu lėkęs automobilis Audi 80. Netoliese soduose dirbę žmonės išgirdę siaubingą garsą atsklidusi iš miško, pagalvojo, kad judriame kelyje į Eglonienus įvyko arba kaktomušinė avarija, arba vilkikas pamatė priekabą. Aš galvoju, kad būna, kada su priekaba važiuoja, su priekaba, vėliauskim, sunkvežis, jo, ir stabdė, staigiai stabdė toks, būna toks smūgis, bet čia... Pagalvoji, ne, kažkas ne taip. Kažkas ne taip, ateinat ne, taip. Ir ką matot? Jo. Ir ką matot mašiną medyje tupinčią? Taip, aš nesuprantu, kaip jis tai galėjo. Ar pražipsavo, ar norėjo stabdyti, ar kaip čia. Sako, lenkė sangrįžą, o sangrįžą lenkti negalima. Tai suprantama, kad negalima sangrįžą. Tai va. Bet čia dažnai būna avarija, aš supratau, ten pagal žymės ant medžių, taip? Ne, nu kiek čia mes gyvenam, nelabai čia. Na, vat miškė ten būna pernai, kada čia buvo. Ten galo jūs atsimenat? Atsimenu. Tam miškė būna daug, jo. Būna daug, jo. Bet taip, negaliu pasakyti, kad čia tu... Nu, yra ten medžių tokių žymių, šiokių tokių ten yra. Supratau, tai žodžiu pagalvot, kad su priekava kažkas. A, čia pas jūs yra kaime ir apvirtęs, va toksai didžiulis yra, va. Va toksai yra apvirtęs šonė, ten atsimenat? Buvo apvirtęs. Tai va. Ne, visą kampą aš galvoju, nu kas čia ta pers... Nu dabar arba... Kaktomuša? Kaktomuša. Ar į mediją.
Atkakę iki avarijos vietos sodiečiai pamatė šalia sudužusio automobilio vaikščiantį jaunuolį. Jis buvo blaivus ir atvykusiems pareigūnams paaiškino, kad važiuojant keliu Klaipėda Glonėnai Veviržėnai Andrijavas, sankryžoje kelkraštyje stovėjęs automobilis be posūkio, signalas tega pajudėjo iš vietos. Jis iš karto pradėjo sukti kairėn link Kisinų kaimo, tad jaunuolis, vengdamas įvažiavimo į automobilio šoną, manė apvažiuos sukančią kairėn mašiną, bet visos mintys akimirksniu persikėlė į mišką. Sukęs kairėn automobilis vairuojamas moteris nuvažiavo pro Kisinus link Gargždų, o jaunuolio Audi iš miško išlupo pro šalį važiavęs sunkvežimis. Apie ką kalba šie medžiai? Tačiau ne pirma mašina yra nuliekus iš šį mišką. Čia būna avarija. Sekmanį Klaipėdą Šilutės plente automobilis Audi partrenkė per gatvę bėgusi berniuką. Įvykio liudininkė, moteriškė vedžiojusi šunį, buvo įsitikinusi, kad vaikas į gatvę išbėgo susilažinę su draugais, kad sėkmingai pasieks skiriamosios juostos salelę nepartrenktas automobiliu. Dobrą večer, vidėli, da situaciją visių? Da. Ką tam visios lučilas, skažite? Хорошая собака? Хорошая. Добро потелек. Тихо. Добро ты будь потелек, трубочука. Это, ну. А этот, дети вот с этого дома. С этого, да? Да, они ага. вот тут бегали, игрались. Они часто вот здесь играют наспор. Перебегают. Наспор? Ну, в принципе, так да? и получается. Ага. Потому что мы всегда гуляем здесь с собаками, мы видим, как они пытаются перебежать. Да, вот тут, тут, конечно. Сыграл. Эти не побежали, остались. По первому ряду, по этим двум рядам пропустили. Пропустили? Вот дождались, пока это, эти проехали, а он ехал один по третьему. Хорошо, что он не на скорости. И он побежал, ну метра два, когда оставалось ему доехать до этого места, он побежал, и он колесом задел его, видно. Vaikas pranėrė pro pirmą juostą važiavusio automobilio nosį ir berniukui buvo beveik pavykę perbėgti judrų plentą, kai trečioje eismo juostoje jis atsimušė į automobilio Audi šoną. A čia, čia taip ir buvo, kaip ponė pasakoja, čia vaikai lakstė? Jisai netgi, čia vaikai teba, jie tarpusai pykosi ir susipyko ten spjauti, sakė, jis kai yra kita, šios vietos, jam ne pirmas kartas sakė, jie taip buvęs. Darželis, sakė, irgi ten prie mokyklos irgi pasovi išlėkė ir, ir tiesiog irgi buvo nutrenkęs, visai ne pirmas kartas. Supratau. Net neįsivaizduoju, sakau, kodėl tu bėgai, nu, ar susipyko jie, kas ten su tais vadraugais. Gal susilažino jie tiesiog? Vat, net žinau. Sako, ta moteris, kad galbūt susilažino, va tiesiog. Čia parduotuvė ta moteris, kur dirba irgi, sako, gal atnai, sako, paliu, sakė, tas apsauginės ten pykus, jie kažkas ta buvo, nu ir žiauru tiesiog, žmogus irgi vienas važiavo, sako, manau, kad manim, sako, palys, bet... Supratau. O pirmo antro mašinos buvo pirmo antro juostų? Nebuvo, jis tik pirmoji buvo, pirmoji buvo nuvažiavo, jis manė, kad pa jo palys, nes jis staptelėjo. Aš kai važiavau irgi ten negreit, nuo nu, šiek greit 70, važiavau 61 gal, kiek ten buvo. Žiūri, net nemaniau, kad jis bėgs, taigi, fukt, kai yra kita, yra baisus. Bet jeigu kalbėt, supratau, sąmoningas buvo, taip, viskas tvarkuoja. Taip, viskas, jo, jis sam normaliai, sakau, dėl kodėl. 8 metų berniukas, taip, 8-9. Aš nepaklausiu, kiek metų tikrai yra, bet supratau. 9 metų Aleksas nukrito ant važiuojamosios dalis, tačiau sąmonės praradęs nebuvo. Vaikui per avariją sumušta koja. Po apžiūros ligoninė jis paleisas gydytis namo. Žodžiu, labai pasisekė. Beje, greitis šioje Šilutės plento vietoje yra leidžiamas iki 70 km per valandą. Sekmanį magistralėje Klaipėda Kaunas, Klaipėdos rajono ribose ties Antkapčio kaimo automobilis Fiat Ducato kliudė kelio viduriu motoroleris stumusi pilietį. Vyriškis buvo kliudytas pravažiuojančio automobilio dešinės pusės sparnu ir veidrodėliu. Jis griuvo ant žemės ir liko krūvinas gulėti šalia savo motorolerio pirmoje magistralės juostoje. Mikroautobuso ekipažas pribėgo prie partrenktojo ir nuvilko jį į šalikelę. Tai tarkim taip, jisai važiavo, jisai stumėsi magistralės viduriu. Pats jo mopedas buvo centre pirmos eilės, o jisai netgi arčiau, arčiau punktyrinės jos. Supratau, ir kokie, ta prasme, kokie jo sužalojimai būtų tada? Kokie jo, jo būtų? Jo, jo. Nu, nežinau, mačiau galvą, reiškia, buvo, matyt, veidrodį. Nu, su veidrodžiu? Jo, veidrodį, sparnas įlenktas, bamperis, kažkai ten, vienu žodžiu, pamuštas. Kadangi jį galbūt pasuko, jisai krito, gal, mačiau galvos, reiškia, ant galvos kraujo mačiau. O jūs pakalbėjot su jais, jis sąmoningas buvo, tvarkoj? Ne, tai tvarkoj, jis sąmoningas nepraradė. A, supratau. Išgeręs buvo turbūt? Jo, taip. Labai. Išgeręs? Jo, jo. Sakot, netgi labai supratau norėtų. Nu, va, pas jie laukia jautis. Supratau.
Motorolerio stumėjas 52 metų Jonas, netolimo Antkopčio kaimo gyventojas, dėl per avariją patirtos politraumos atsidūrė reanimacijos skyriuje. Policijai pilietis yra žinomas prieš daugel metų buvo nuteistas už motinos žmogžudystę. Grįžęs iš įkalinimo įstaigų prieš 5 metų pradėjo vartoti alkoholį ir šio incidento metu jis buvo stipriai neblaivus. Ant drabužių nerasta jokių atšvaitų pėdsakų, nešvietė ir motoroleris. Automobilio Fiat Ducato vairuotas, Kaune teikiantis techninės pagalbos paslaugas, teigė, kad niekada negalvojo, kad pačiam teks atsidurti tokioje nepavydėtinėje situacijoje. Tai dar gerai, kad mikroautobusas nevirto, mat po Krikščynų Klaipėdoje jame buvo ir tėvai, ir 7 mėnesių kūdikis. Klaipėdos kelių policijos biure dėl šios avarijos pradėtas tyrimas. Tai ko grįvinėji, žmogau? Ko grįvinėji? Kaip tik gavome mes pašalpas, arba algas, kurios panašios į pašalpas, taip ir pradėjome plavinėti, po gatvės mes girti. Anadieną Minijos gatvės virduliavo svironėlis, buvo net pargriuvęs, bet atsikėlęs narsus vyras tęsė kelionę puikiaja Minijos gatve. Gerai, kad buvo šviesu, nes mes iš karto prisikabintumėme, o kur tamsos atšvaitai? Ar žinote, kad jie yra privalomi tamsiose vietose? Ką? Nes kitus raudonas spalva erzina, nes į naktį nešviečia, šviečia tik atšvaitai. Kur ėjo bėdžius, mes nežinome, nes toje pusėje taško seniai nebėra, tad pilietis netrukus parsvirduliavo, žymiai blaivesnis, bet vis tiek roba jo be atšvaitų. Mes esam prieš tokius dalykus, nes temsta anksti, tad mes netgi šliaužiančius norėtumėme regėti su šviečiančiais elementais ant rūbų puikių. Na, pirmos dalies pabaigoje, kol reporteris Klausas ilsisi, vaizdai iš artimojo užsienio. Kartais pavydžios moteris bando išsaugoti savo karin sukančius meilužius, užsilipdamas ant šeimos automobilio kapoto. Kartais ir rusai būna girti, kaip kokie lietuviai. Dėmesio į kairę ekrano pusę. Toje scenoje pasirodys automobilis Volga. Turbūt Volga. Ups, turim. Muzika groja, paukščiukai dainuoja, Vadimas važiuoja, lenkia mašiną ir po to keberiokštą. Tik girtas traktoristas štai taip gali vartyti gatvėse medžius ir stulpus, tai dar gerai, kad prie namo kampo nestovėjo koks pilietis ir nesišlapino, juk būtų nutrenkę keurai. Babulė irgi gera, eina per gatvę draudžiamoje vietoje, tačiau rusų džigitas su Volga irgi geras, žiūrėkit kas bus. Dabar kaip ir anksčiau, kaip bus ir ateityje, mūsų nutraukia reklama, o po jo solio laidoje matysite. Jaunolis sukėlė avariją, dar nesulaukęs teismo už kitus rimtus prasižengimus, kas nukirto dviratininką Herkaus Manto gatvėje. Laivas, jį užkabino, ne vairuotojas, o ufonautai užkabino. 70-metė močiutė šalygatį važiavo 140 metrų. Ir filmuoja reido reporteriai visą tai ir dar daugiau jau po reklamos. Tiesa yra tai, kad mes vyrai labiau už viską mylime laisvę ir krepšinį. Moterys, jų aš iki šiol nesuprantu. Bet vieną žinau tiksliai, be jų gyventi mes negalime. Kaip ir be tų akimirkų, kai jų nėra. Užsisakyk Baltikum skaitmeninę tik už pusę kainos. Ir žiūrėk tai, kas tau svarbiausia. Skaitmeninės TV įrangą pasiūlysime tik už vieną litą. Baltikum skaitmeninė. Pramogos tikriems vyrams. Aš jau pasirinkau. O tu? Anonsai prasukti, reklama parodyta. Dabar mūsų laikas. Reido laikas. Pirmadienį apie 13 valandą Klaipėdoje Šiaurės prospektų ir Pakruojo gatvių sankryžoje po dviejų automobilių susidūrimo paaiškėjo, kad neužteks užpildyti eismo įvykių deklaracijų, tad buvo iškviesta policija. Automobilio Ford Mondeo vairuotojas 21 metų Aleksandras išvažiuodamas iš šalutinės Pakruojo gatvės atsitrenkė į pagrindinių Šiaurės prospektų važiavusių automobilių Toyota Avensis Verso. Labą dieną, supratau, pirmą juostą važiavo. Jo, pirmą. Pirmą juostą. Paskui atsidūrėjau antroje, bet neapspėjau. Nebespėjot, po to jūs sumėto ten? Ne, nudaužėjau tada. Aha.
Jūs apsuka šalia stulpo? Ne, aš važiuoju čia, nu, tai akis susidūrė, ne, jis irgi parvažiuoja, žiūri, jisai į mane, aš gazą į antrą juostą, bet, nu, nespėjau, tai tada trenkė į užpakalį, apsuko antrai, pernešė, tada per galą pamačiau stulpas kurėjai. Dabar ir susikau iki kito galą ir išspėjau laukiu kelią, jūs. Va, kaip čia gudriu. Nu, sekundžių klausimus, būčiau stulpą apsikabinęs. Nu, šalia stulpo visai. Labai gera pamoka. Nenorintiems atsimušti į stulpą. Kokia pamoka? Nenorintiems atsimušti į stulpą. Važiuokit greičiau. Nu, galbūt iš tikrųjų, jo. Būčiau viršėjęs greitai, būčiau prašokęs, nebūtų nudaužęs. Bet tai čia yra puikus matomumas, aš nesupratau baitų iš tikrųjų. Toyotos vairuotojas nebuvo linkęs pykti ant Fordo vairuotojo, kad nebūtų gaištamas laikas, sutiko iš karto pildyti eismo įvykių deklaracijas. Tačiau pasirodė, kad Fordas nebrauktas civilinės atsakymės draudimu, o pats vairuotojas neturi vairuotojo pažymėjimo. Tiksliau jį turi, tačiau jis paimtas iki teismo ir laikinai leidimą vairuoti palikęs namie. O teismas ne už bet ką, už tai, kad vairavo automobilį apsvaigęs nuo narkotinių medžiagų. Pilietis aiškino, kad jo organizme aptikti Olandijoje parūkytos žolės pėtsakai. Tačiau teismui tai neįdomu spalio 16 dieną. Herkos Manto gatvėje taksi automobilis partrenkė dviratininką. Po avarijos taksi Mercedes'as užvažiavo ant šaligatvio, o dviratininkas buvo išvežtas į ligoninę. Avarijos vietoje pats avarijos mechanizmas buvo visiškai neaiškus. O štai liudininkų viskas aišku. Jam viskas aišku. Dviratininką nukirto. Ufonautą. Jis čia važiavo. Čia va. Jis pradėjo mėtyti. O jis nuviam stovė buvo. Girtas buvo? Ne. Blaivės. Laivas? Laivas. Jį užkabino. Užkabino, ne vairuotojas. O, ufonautai užkabino. Ufonautai? Ufonautai. Pala, ufonautai. Ufonautai, ateiviai. Jie gali būti. A su kom jie atskridė buvo? Mes vadinkim, ufonautus. O jie nesutračiau to busų buvo atvažiavę tie ufonautai, ne? Ne. Per avariją dviratininkas patyrė sumušimus lengvai atsipirko, nors viskas atrodė baisiai. Taksi Mercedes'as ant šaligatvio, sulankstytas priekinis dviračio ratas. Tai dar gerai, kad žmonės tuo metu nėjo šaligatviu, kaip ši daili dama. Juk kas tada mums būtų šyptelėjęs? O jūs negirtas pats dabar? Ne, ne, ne. Ne? Ne. Nu jo, netikiu. Netikiu. A kodėl? Aš negaliu išgerti. Netikiu. A kodėl? Ne, tai jūs galite išgerti, bet jūs dabar esat išgeręs, man taip atrodo. Na gerai. Nes tikrai džentelmenai, žinokit, diržą kitaip nešioja. Aš taip galvoju. Žodžiu taip. Antrąjį Klaipėdą Šilutės plento ir Jūrininkų prospekto sankryžoje automobilis Renault Space nuvertė kelio ženklą su gatvės pavadinimu ir atsitrenkė šviesoforą. Paskui automobilį važiavę žmonės stebėjosi, kaip automobilis užvažiavo ant šaligatvio, pavažiavęs geroką galą apie 150 metrų nuvertė kelio ženklą ir atsitrenkęs į šviesoforo nurimo. Prie automobilio pribėgę žmonės automobilio salone rado išsigandusią močiutę. Ji labai apgailestavo dėl susitikimo. Stuoti, biš palsėti. Aš tik pajutau trenksmą ir prabūdau. Matai, buvo apalpus biškį matyti. O kiek metų vairuojat? Oi, daug metų, 17 metų. 17? Nu. Tai dar jauna vairuotoja esat iš tikrųjų. Pirmą kartą man taip pat atsitiko, kiek aš važinėjau. Tai pirmas kartą visą laiką ponia būna, žinokit, iš tikrųjų. Vieš pati, labai esu kalta, lūptreik mane. Kad šitaip galėjo padaryti. Nu tai pasijutot blogai ir reikėjo sustoti. Reikėjai, vat galvoj, sustos prie kraščiuką. Ir paskiau matyti nebejutau man tai buvo. O dažnai blogai būna? Nedažnai, bet būna. Bet šį rytį jau man buvo biširdelė. O, reikėjo nevažiuot. Į vaistukų prigėriau viską. Reikėjo matai, nevažiuot. Nereikėjai važiuoti, man plastinka. Aš turiu plastinkas, bet man plastinkas reikėjai primirką padaryti čia Vingio gatvėje. Je. Vat, į turėjau aš važiuoti. Būčiau aš vyrui sakiau, nepalik tos mašins, jis viežininkų ligoninėje atsigūrėsi šią savaitę. Sakau, aš su autobus, ne, aš paliktus važiuoti. Žinu, tiek metų važiuoju, kiek metų. 17 nedaug, ponia, daug. Nedaug. Nu, svarbu, gyvas sveika esat, viskas tvarko yra. Viskas tvarko yra, viskas. Bet čia dabar, nu vertė, dabar bus reikalų šiokių tokių. Nu va, su tuo neštų ūkų, su visku, jensu, su va. Svarbiausia, kad gyvas sveika esat, ponia. Gerai.
Vis dėlto įvykio vietą buvo iškviesti medikai, tačiau vairuotojas su jais vykti į ligoninę griežtai atsisakė. Stasė teigė, kad vairuojantį jau 17 metų ir į avariją patekusi pirmą kartą. Įvykio vietą atskubėjęs sūnus, kadaise parvairuodavęs mašinas iš užsienio, sakė, kad mama anksčiau bet kokią mašiną galėjo pavairuoti, bet kokios markės, varomos su bet kokiu varikliu, apginkluota su bet kokia pavarų dėže, bet ko gero ateina laikas, kai mes turime nurimti. Bet vėlgi, pas dantistą tai nuvažiuoti reikia, negi pėsčiomis eisi, kai tau tik 70. O dabar rubrika filmuoja reido reporteriai pradeda keleivinio autobuso vairuotojo iš Vilniaus istorijos. Salomėjos Nėries gatvėje atbulas važiuojantis Audi vos nepalindo po keleivinio autobusu. Dėmesį ponia pametė važiuodama atbulą. O čia Ozo gatvė, ale kaip nardo iš trečios juostos narsus vilnietis, šauna savo į dešinę prieš keleivinio autobuso nosį. Drasu, tiesa. Jums ne vilniečiams nepasigirdo. Ne Lukiškių aikštė, ne Lukiškių kalėjimas, o Lukiškių gatvė. Vilnius. Kas jau kas, o taksi vairuotojas turėtų žinoti, kad čia baigėsi eismo juosta, baigėsi jie ir galėtų daugiau supratingumo keleivinio autobuso atžvilgiu būti. Jame juk ne silkės, o žmonės. Sanevičiaus gatvėje netrukus išvysite avarinę situaciją. Ups, os nebuvo. Architektų gatvė. Netrukus pakilsime į kalną. Prie Lazdynų žirgo pamatysite, kaip prieš autobuso nosį bus pasukta nevaikiškai. Štai taip, prieš pat nosį buvo stabdyta, keleivė nukrito nuo kėdžių, o tas nuvažiavo. Stanevičiaus gatvė, antras epizodas. Ir vėl Vilniaus Stanevičiaus gatvė. Na, čia situacija ginčitina. Ar tas autobusas važiuojantis priekyje persirikyvo teisingai? O kad tie lenkia autobusą per dešinę pusę, tai matyti jiems taip ir reikia. Jie to jau suks dešinien. Ir vėl Salomėjos Nėries gatvė. Na, šių rajonų ir namų projektuotojams tai dėkoti nėra už ką. Už klaikius skrusdėlynus? Negana to. Tose siaurose šio rajono gatvėse vyksta eismas ir be to intensyvus. Net keleiviniai autobusai važiuoja, kurių vairuotojams tenka spręsti štai tokias ir panašias situacijas. Tačiau grįžkime į Klaipėdą. Čia irgi netrūksta keistų pavairavimų. Štai priekyje važiuojančio automobilio vairuotojas staiga sustoja viduryje gatvės. Na, gerai, kad mano kaimynė praleido, ne prie ko einančią per gatvės skersai. O kas toliau? O toliau ta pati Mazda pavarė degant raudonam šviesoforo signalui į dešinę. Kaunas, Baršausko gatvė. Jeigu kam teks lankytis nerūpestingos reido autoriaus paauglystės mieste, tai žinokite, ten yra troleibusų ir pirmą juostą nėra ko varyti Baršausko gatvė, nes vis tiek privažiuosi troleibuso galą, o tada tave visi padarys per šonus. Jakužėdas, ponia Elizaveta. Ar čia Klaipėdos prieigos, Jakužėdas? Taip, ponia Elizaveta atsiuntusi šią medžiagą buvo apakosi. Na kaip galima įvažiuoti ją prieš nosį su vilkiku į Jakužėdą? Ir dar tas pasirodo telefonu kalbėjo. Vairuotojas kalbėjo telefonu. Jeigu nebūtų jis stabdžiusi, būtų buvę bėdos tame Jakužėde. Kretingalėje greičio slopintuvai pasatyti tam, kad greitį slopintum, o ne kitus, kad lenktum. Čia kalba buvo apie įžūlų golfo vairuotoją. Taigi, kas važinėja šiuo keliu Klaipėda Kretinga žino, kad priešais tiltą per Tendžią nuokalnin yra nubrėžta ilga rebi ištisinė linija. Jos kirsti negalima. Ir jeigu tęsiant Kretingos temą, tai štai šio bimbaliuko vairuotojas pasiryžęs prieš eismą pravažiuoti visą miestą. Bimbaliuko numeriai LLC 067. Kretingos kelių policijos bosas turbūt spėjo užsirašyti visų šių veikėjų numerius. Taip? Ačiū, kad buvote šį pusvalandį su reidu. Jūs žinote, kad mes pasimatysime kitą antradienį 15 minučių po 8 valandos vakaro. Jūs taip pat žinote, kad netrukus prasidės žiema. Čiau! Laida Reidas pristatė DAK aušinimo skystis. Nauja ilgalaikė OAT technologija. DAK myli automobilį. Skaitmeninė. Pramogos visai šeimai.